Jaunesnis tūkstantis 99 metų, taip pat 68 kg sveriantis Europos Sąjungos mėgėjų konfederacijos čempionato čempionas, MMA mėgėjų turnyrų daugkartinis nugalėtojas ir dalyvis, mūsų kaimynas iš Latvijos Sergey. Thank you.
Pregėjai, na ir ką, štai šitokia mūsų pirmoji gana trumpa kova ir smaugimo veiksmų. Šį vakarą pirmą kovą nugalėjo Sergey Efimov, Stefan, Ryga, Latvija. Apdovanojimus įteikė grupės Renas pagalbininkės. Sergey, spasiba, поздравление. Jie tikrai nusipelnė plojimo. Ar jums patiko pirma kova? Ei! Gerai, gal taip, galbūt jį buvo trumpa, bet tikrai buvo gerai. Aš pat, ar jūs matėt, kiek energijos, ar jūs matėt, kiek jėgos įdėjo vyrai čia kovojo? Jeigu čia aš būčiau kovojęs, ta kova būtų pasibaigus daug greičiau. Jis tam buvo mūsų personalas. Sutvarkysim. Krasavėt! Ir pristatysime Sergey.